Dažnai, kada grosite gitarą, girdėsite, kad gitara neskamba gražių garsų, o barška. Garsai barška. Ir šį yra tam tikra problema, nes gitara savo konstrukciją sudaryta taip, kad stygos eina labai arti metaliuko, atstumas labai didelis, ir kada mes užgaunam stygą, jį vibruoja aukštyn žemyn, ir mes, jeigu stipriau užgaunam, stygą atsimuša į metaliuką ir barška. Ir visos gitaros pasiekus tam tikrą lygį, barška. Reiškia, mes galim grot labai tyliai, jeigu tik bandom grot garsiau, jos pradeda barškėti. Ir todėl gitara kaip instrumentas nelabai galėjo vystytis, nes skaitėsi salonis, jis galėjo grot gana negarsiai ir nedidelėjo erdvėj. Kada atsirado elektra, gitarą įgarsino, pajungi kolonėlis, įstiprintuvus, tada gitara kaip instrumentas sužydėjo. Bet iš tikrųjų tiek meistrai, tiek gitaristai bandė ieškoti ir ištraukti iš gitaros garsą, kad būtų kiek galima garsiau, stipriau, sodriau garsas. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje. Tai dabar logika tokia, ką daryti, mes galėtume išgauti garsiau stygą, bet styga nebarškėtų. Bent jau ne taip greitai. Tai mintis tokia, jeigu styga vibruoja aukštyn žemyn, ji labai greit atsimuša į metaliuką ir pradeda barškėti. Bet jeigu styga vibruotų aukštyn žemyn, taigi kitos stygos atstumas yra žymiai didesnis negu nuo stygos iki metaliuko. Ir mes tada galim žymiai didesnį išgauti amplitudę stygos vibracijos, tuo pačiu didesnį garsą. Tai yra toks grojimo būdas, vadinamasi pojando, kada mes pirštą užgaunam ir atsiremiam į stygą, gana stipriai. Kaip matote, aš užgavau gana stipriai stygą ir jį nebarška. Jeigu užgaučiau ją į viršų, jau jį pradeda barškėti. Tai yra toks grojimo būdas, apojando, kuris leidžia sodriau ir garsesnį garsą užgauti. Vieni gitaristai jį naudoja, kiti nelabai, nes kurie sako, jeigu man reikės garsesnį garsą užgauti, aš pajungsiu gitarą ir turėsiu tą garsą. Ir jie iš principo teisūs. Aš dažnai mėgstu naudoti ir grodami šitą pratimą, kuris duotas, pabandykite bent išbandyti. Pagroti jį, taip vadinamą apojando, atsiremiant į prieš tai buvusią stygą. Aišku, jeigu užgausim šeštą stygą, atsiremiam į gitarą, į orą, nėra kur atsiremti.